Labas vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną. Score Stars pristato susitikimą, kuris visai netrukus jūsų dėmesiu į Gargždai prieš Kėdainių Nevėžį OptiBet čia. Viniukuo sulaukė perdavimo ir čia vėluoja prie Opulio. Pataikė dar ką tik Jonkus, ima kamuolį puolime, Furmanavičius ir pagaliau pavyko. Prižiūrėjo jau Robertas Kelečius, Bašičiaus perdavimus visada gražu stebėt. Šis virsta ir rezultatyviu. Vaitkus iki galo, du taškai. Jauskas, jo verpstė. Per trumpas metimas, Manavičius. Ore, pagautas kamuolys. Skottas pas žaidžia iki galo, vėl atakuoja Šoną Makmylą. Utenos klubą, kuomet surinko 20 taškų, 10 atkovotų kamuolių. Galovai iš 3 taškų zonos nieko. Bandė pažaist nugarą, Skotto gera pagalba. O čia jau pražiūrėjo tiesiog Larsonas Igna Vaitkų, du lengvi taškai. Vis toliau labai geras 2 taškų pataikymas. Nėra prašangos ten, Vordas tiesiog užsiėmė. Labai netiksliai, bet pats atkovojo kamuolį. Larsono greitai perdavimas Vordui. Neaišku, ką ten darė Vini Oku. 46, 48. Vordas vėl prašo kamuolio, liko prie jo žemesnis Marcinkevičius. Ir Vordas toliau sėkmingai nepavyksta. Du pailiui netaiklus Vordo metimui. Bašičius gražus perdavimas. Majauskas prašė kamuolio, o kuo pagalba, surastas Vordas ir dar du aukšto ūgio taškai. Urkis, suklaidintas Vaitkus. Almasas Urkis, labiau epizodinis žaidėjas, bet dabar su savo išėjimu turbūt stebina ne vieną. Ignas Vaitkus, šeštasis, Nevėžio atkovotas kamuolys puolime šiandien. Galvai, 3. Dabar jau neatsilaikė, ar ne? Furmanavičius kampe laukia kamuolio, Vordas. Pats sprendžia reikalus. Ir vėl. Perdavimas Furmanavičiui. Šis Vordui. Wow! Kaip tiesiog taip lėtai pradeda žaisti nugarą, na čia jau. Čia jau gal kiek ir toks neparuoštas metimas. Bašičius ieškojo, ten gal ir pražangos, jos nerado, bet surado palygalį. Atvyko Topinas, atvyko Majauskas ir atvyko Nikas Vordas. O, Gavrilovičius! Garžtai, ne? Majauskas prametė. Ir dabar tai jau yra viskas. 97-84. Pirmoji Gargždų krepšininkų pergalė šį sezoną BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje.